Labas vakaras visiems krepšinio aistruoliams, sveikinusi su jumis šį ketvirtadienio vakarą iš Kauno Žalgirio treniruočių centro. Iškart nuo pirmų sekundžių epizodiškai rungtyniauja, kai jau yra suklydę tris kartus šiame kelnyje čia Beniušis. Yra problemų su pataikytais metimais, kiek daugiau nei 5 minutės pirmajam kelnyje. Čia Nemeikša iš toli bando dar kartelį patamas ir dar viena klaida. Iki galo pats jau bandys Krivas, tačiau šiuo metimu to padaryti nepavyksta ir suolo kaip įprastai, bet ką, daug klaidinančių judesių ir visgi išsišoka, kamuolys iš lanko. Šadėjami Krivų iki galo pats Motiejus Krivas, viešnodžių prieš galingąją Marijampolės Sūduvos Mantingos komandą. Čia kokį perdavimą atiduoda dabar Edvinui Jezukevičiui. Lukas Aukštikalnis iš krašto, Lukas Aukštikalnis pataiko. Bet turi Kauno Žalgirio dubleriai, reikia susikaupti, vėl klaida ir dar du greiti taškai. Ima Kliučinykas ir gera Žalgirio dublerių komandos gynyba ir iš viršaus Gytis Nemeikša. Skiria komandas čia kokį perdavimą atlieka Kajus Kublis. Įdėta, kas iš eilės, čia Beniušis paleistas visiškai. Nėra toks statistiškai gražus, 25% tikslumas, Dominikas Žuka. Pats iki galo šį Motiejų Krivą šaukdina varžovą dabar Tautvydas Kliučinykas ir pavyksta. Vaniliui Barnikui per tas 8 sužaidytas minutės. Aukštik, sėdas. Gražus perdavimas Šarūnui Beniušiui. Ieška į Kublicką. Susitvarko dabar ten Levičius. Kuštavičius iš toli dar kartelį. Mantas Kuštavičius. Vėlevičius. Pats iki galo. Panašu, kad nepasiruošė paleisti rungtynių, Rupštavičius pats iki galo, dar du taškai. Kol kas nepavyko Valdui Džiaugiui pasižymėti, Aukštikalnis tolimas metimas. Pats mes iš toli, čia netikslus jo metimas, Joshua Bonka. Neidė. Rungtynės iš... Ir į greitą polimą. Išdėga Marijampolės komanda, Džiaugys. Šiandieną Kaune, Kauno Žalgirio dublerių namuose. Visgi triumfuoja Marijampolės Sūduvos Mantingos komanda, pasiekė 14 pergalę iš eilės.